greitas laikas. Pirmadienį gimimo diena, antradienį krikštynos, trečiadienį į pirmą klasę, ketvirtadienį paskutinis skambutis, penktadienį vestuvės, šeštadienį jau vadina seneliais, sekmadienį mišios. Paklausus atsako, kad už tave. Ar žemės dulkėms irgi galioja gyvenimo greičio ribojimai? Galvojau pravažiuodamas, su šypsena modamas, inkile įsitaisiusiam fotografui. Kompiuteris nuolat mandagiai klausinėja, išsaugoti ar ištrinti, išjungti ar paleisti iš naujo, paleisti va taip ar va šitaip. Ir tu tariamai gali rinktis, mąstyti, užduoti klausimus panašius į tubį. Viešpats niekad neklausinėja tokių dalykų, nes iš anksto neperspėja, kai tavyje atsiranda klaida, kad tu pats esi virusas jo sukurtoj tobuloj sistemai. Tiesiog viskas staiga prisijungia, užtemsta, užsidaro, išsitrina, dingsta ir nebepasileidžia iš naujo. Jokių šansų kartoti, pakeisti, taisyti. Instrukcijoje parašyta trumpai, vienkartinis. Trilema. Labai mėgom išgerti. Įsigijome alibi šachmatai. Pradėdavom nuo 12 ispaniškų partijų, paskui staiga pramuždavo lietuviško kviečio dainą. Bet ateidavo dvi teisėjos ir liepdavo baigti lygiosiomis. Labai mėgom išgerti. Įsigijome alibi dviračiai. Sakydavom, miname iki žaliųjų. Sustodavome prie artimiausio skaidresnio šaltinio. Grįždavome po daugiai dienį, vadinome jas Tour de France. Teisėjos liepdavo pūsti. Vėdėjome, žinoma, ne prancūziškai. Labai mėgom išgerti. Įsigijome alibi baikeriai. Sakydavom, raunam iki Stelmužės, iki Rumšiškių varom pažiūrėti, kokia graži šalis Lietuva. Gundėm teisėjas, apžergti plieno žirgus, apkabinti per liemenį, paleisti plaukus prieš vėją, atleisti stabdžius, pajusti, kaip išsilaisvina siela. Teisėjos nepasirašė, pasakė jai taip, einančios turgon pirkti našlaičių. Gražios gėlės našlaitės, neletos, žydi vasarą visą iki rudens, dukros našlaitės kas kita. Labai mylėjom dukras, labai ir teisėjas, labai mėgom išgerti. Dabar sprendžiam trilemą. Sėdim, rūkom virtuvėje, geriam. Argi šitas mūsų sėdėjimas gali būti poezija, klausia staiga. Argi šitie tušti buteliai, pelenini, nuorūkų kalnas, šis šaldytuvo gurgimas gali būti poezija. Gali būti, gali nebūti, nežinau, sakau, kaip priklauso. Va Maironis ar Putinas, čia tai poezija. Čia viskas patikrinta laiko, čia aiškus ir ritmas, ir rimas. Ir žodžiai tokie poetiški, tokie nekasdieniški ir patylėti, meilė, svajonė, kančia. Argi kasdienybė gali būti poezija? Pavyzdžiui, šitas pakelis LM, atsilaukęs sienų tapetai, pasikartojantis priežodis dle. Gali būti, gali nebūti, nežinau, sakau, kaip priklauso. Pavyzdžiui, ar nejuokingas buvo užrašas Welcome to the Marlboro Country, įmantis Vilniaus oro uoste. Čia tarp kitko, čia ne apie poeziją, o vis dėlto ką? Na gerai, bet tada čia visai ne poezija, čia juk visiška proza. Gal ir taip, gal ir ne. Nežinau, sakau, taip priklauso. Ką turėčiau įrodyti, jeigu žodžiai vienodai priklauso visiems ir tik vieno valia su jais žaisti, kaip nori. Kaip galėčiau kaip nors prieštarauti, jei jau žinote, kas yra ta poezija, o aš vis dar ne. Deja, švinta, tai gal aš jau eisiu.